Meta iš trijų taškų zonos, niekieno netrūkdamas Brokas Motumas. Brokas Motumas. Ir dar kartą taikliai, Brokas Motumas per dvi minutės tiesiog sudraskė Nevėžį vėliau. Vėlgi buvo paskutinis reguliariojo sezono mačas. Per pirmąjį kėlinuką, pataikydamas sudėtingus dvitaškį ir tritaškį, Brokas Motumas tęsė savo šou. Paulius Jankūnas, Leo Westermanas, Brokas Motumas, dar vienas saldainiukas jam ir dar vienas penktasis Broko Motumo tritaškis.